Esse o maestro você aparcava. Jis klasikinė muzika labai ypatinga požiūrį, ypač iš mūsų pusė, kaip europiečiai žiūri į koncepciją, į patį formą. Paskutinį kartą su Vasija Akhmetchanu mes grojom 2001 startų ir nerepetavome. Bet Indijos klasikinė muzika, kodėl klasikinė? Tai yra klasikinė forma ir klasikiniai principai, kurie leidžia kurti kompoziciją. Tada man tik liks pasakyti, kad mes grosim dhun. Ir tik pasakyti ritmo pavadinimą. Tai kadra, čia vienas toks ritmas. O po to grosim timtal and after fast timtal. Ir jis meistrui čia užteks. Todėl, kad jis žino, kas čia yra dhunas, čia yra lengva pusiau klasikinė forma, jis žino, kaip muzikantas solinis, pavyzdžiui, sitaras, gali kurti dhuną ir kaip groti ritmų dhuną. O kaip pavyks, pažiūrėsim.